Labą dieną, šiandien susitinkame Ariogaloj, antroji mūsų laida. Belieka tik priminti, kad šiemet Raseiniai, Ariogala ir Betygala mini 770 metų jubiliejų. Ir ta proga mes su Jonu Brigiu nusprendėm pakalbėti apie Betygalos, Ariogalos ir Raseinių istoriją. Tai tikimės, kad Raseinių naujienų žiūrovams tie mūsų pašnekesiai bus įdomus, galbūt kažkas sužinos kažko naujo. Galbūt kažkas pakartos faktus ar mūsų čia išvedamas teorijas įvairias. Tai šiandien esam Ariogalo ir kalbam apie Ariogalos istoriją. Ir šiaip, kas čia įvyko Ariogaloje svarbaus per tuos 770 metų. Tai Jonai, turbūt pradžia, nu, ir Betygaloje pradėjom ir Ariogaloje reikia pradėti nuo to, kaip atsiranda vietovardis. Nu, vietovardis. Betygaloje mes jį apkalbėjom, kad yra kažkieno galas. Tai kad Betygaloje kalbėdamas aš padariau tokią klaidą, pasakiau, kad čia tas kunigaikštis, nuo kurio galbūt Ariogala, tada Eiriogala, Eriogala, Eriogalen gavo tą pavadinimą, buvo Eris. Iš tikrųjų tai buvo Erdvilas, kai kur istoriniuose šaltiniuose vadinamas Gerdvilu. Na tikrai ta Ariogala atsiranda vėliau negu Eiriogala. Tai čia aišku tokia labai pritemta hipotezė, kad būtent su tuo Erdvilu ar Gerdvilu Ariogalos vardas kilęs vietovardis, bet nu, kodėlgi negalim po istorijos pafantazuoti, yra istorinis šaltinis vienas, kur užfiksuota tai, bet va, tie istorijos šaltiniai, jie tokie yra saikingai tos informacijos teikiantis, paliekantis erdvės fantazijoms. Bet vis tiek tai čia yra su asmenybė, aišku, tų pavadinimų, jeigu reiktų pakalbėti, yra kas yra aplink Ariogalą, man vis Gėluva ateina į galvą tokia ta legenda graži, kad kur ten Gėluva stovėjo koplyčia, kurią saugojo Šventosios Apolonijos skulptūrą, o Šventojo Apolonija yra nukankinta, ištraukiant, išraunant jai dantis, ir žmonės keliaudavo į Gėluvą melstis Šventajai Apolonijai, prašyti, kad pagytų nuo dantų gėlos iš to Gėluvą. Iš kitos pusės jau vėlesni vietovardžiai, kurie yra ir iš turbūt iš su Daugirdų giminė susijusi, tai Olgava, Daugirdava, čia kas yra aplinkui, tai yra Mikalava, iš vardų ateina arba iš kažkokios, vat, nu, čia iš dantų gėlos, visokių tų čia variantų. Yra kitas toksai vietovardžių, tokia vietovardžių puokštė Ariogalos kraštečiai, kai tarpukaryje buvo keičiami dvarų pavadinimai ir jie buvo pervadinami naujais arba kaip pavadinami artimiausių kaimų pavadinimais, tai Ariogališkiai tuo metu šiek tiek liko nepatenkinti, kadangi čia yra, sako, mes turime Kaukazą, Ameriką, Italiją, Paryžių ir turime Pigainius. Nu, jie tokie garsus vietovardžiai kaip ir nereikalauja paaiškinimo, bet Pigainius atsiet atsirado dėl to, kad dvarponis Klevinskis išmainė su kokiu tai dvarponiu burba į vieną šunį. Tą kaimą. Nu, tai jo, kad tai pigiai, tai Pigainiai pasiliko, bet šiaip tai va tie vietovardžiai, jie irgi įdomus. Jinai tokia žemės istorija, kuri ne visada parašyta, ne visada užrašyta. Ir ta pati Gėluva, čia yra toks jau su krikščionybė susijęs, bet tas Gėluvos vardo pavadinimas, jis galbūt atėjo iš kažkur tai iš senesnių laikų. Ir kad prašnekom apie tą Gėluvą, aš norėčiau prisiminti kitą dalyką. Jo yra ir taip kitokia Gėluva. Yra toksai 35 metais vietinio korespondento rašinėlis į laikraštį Mūsų Rytojus. 2 km nuo Ariogalos Kauno link ūkininko Stasio Gimbuto vienkiemyje iš stataus Dubysos kranto veržiasi šaltinis, kuriuo vanduo įbėga į ūkininko prūdą. Čia apsukęs malūno ratus bėga į Dubysos upę. Čia reikėtų pasakyti, kad Gimbutas turėjo vandens malūną tuo metu. To šaltinio vandenyje gyvena joks gyvis, net ir mažiausias vandens vabalėlis jo vengia. Varlė kartais per nesargumų patekusi prūdas skubinas iš jo išsineždinti. Kaip vabalai, taip ir namų paukščiai jo vengia, nes paplaukėja tame mažiančiukai to jau dvesia. Netgi akmeninis ten kažką padarė bamzdį ir tas subiro. Nu, vienu žodžiu, kažkoks tai ten jau Gėluva, jau žinot, jau giliai gėlė kažkas. Tai va, ta Gėluva, jinai tokia, gali būti sena Gėla. Gerai, vietovardžiais vis tiek einam prie faktų. Faktas kaip blynas 1253, karalius Mindaugas pamini Ariogalos žemę. Tai dėl to mes minim tą gražų jubiliejų. Jeigu reiktų jūsų manimų išskirti kažkokius tai pagrindinius Ariogalos gyvenimo, nežinau, faktus miesto,
Aš užbėgant įvykiam už akių, man visą laiką vat, ir Betygaloj sakėm, kad Ariogalos bažnyčia Vytautinė vadinam, tarsi steigta Vytauto dėl to, kad čia krikščio žemaičius. Tai man tai tas faktas tai atrodo labai svarbus, bet va, kas dar jums su Ariogalos istorija atrodo svarbu, kas čia įvyko vat, per tuos 770 metų? Žinot, paprastai mes prisimenam istoriją, nu tą pirmą tašką, nuo kurio viskas prasidėjo, ir paskui ta istorija, kai mūsų pačių, su mumis, mums patiems, kas skaudu, kas džiaugsminga. Istorija tokia susieta personalinė. Tai čia pasakysiu tokį dalyką, dėl kurio tikiuosi Ariogališkai manęs nepaskelbs persona non grata. Man taip atrodo, kad Ariogala šiek tiek kamuoja laikinosios sostinės sindromas, kadangi nuo 1950-62 buvo Ariogalos rajono centru. Ir po to jau ji tapo, tas rajonas tapo išdalintas į dalis į Raseiniam, dalis Jurbarko rajonui. Bet tai tos kažkaip tai kaip mintys, vat, ką mes buvom centras, o dabar mes pasidarėm kažkieno, tai atsiprašant priekabą, matyt, kažkas tai liko. Tai dabar Ariogala gal daugiau žiūri ne į Pakalnį link Dubysos, yra Seinius, kur ten už Dubysos, bet daugiau gali Kauną. Nu, bet tas, sakyčiau, iš tų įvykių, aišku, čia būtų ir Magdeburginių teisų suteikimas 1792 metai, bet vat, man taip atrodo, kad šiuo iš tų paskutinių įvykių, kas galbūt vat, uždėjo tam tikrą antspaudą, paliko tam tikrą mentalinį pėdsaką Ariogališkių mentalitete, gal net patiems nesuprantant, vat, būtent tas laikinoji sostinė pabuvimas rajono centro. Ir čia, kai praeitoj laidoj mes taip bandėm tokį provokacinį klausimą, aš įsikiu, noriu patarti žiūrovom, pabandyti paguglinti, koks gali būti ryšys tarp Ariogalos ir... Nu, Arnas jis jaunesnis, jis jau galėjo skaityti Ozo šalies burtininką, tai amerikiečių rašytojo Franko Baumo 17 knygų tokį išleistą. Mano kartu žmonės skaitė Volkovo seriją tokių vaikiškų romanų Smaragdo miesto burtininkas. Tai vat kas gali tas nu, sakykime, fantasy tokias knygas, vaikiškas fantasy knygas susieti su Ariogala, koks įvykis? Pabandykit pagalvoti, gal atspėsit. Tai apibendrinus, Ariogala galėtų, reiškiasi, tituluotis, jau išrado melioratorių sostinę, Dubysos sostinę ir Sielininkų sostinę. Nu, Sielininkai, jo, melioratorių... Tai laikinoji sostinė, tai nu, rajono centras. Rajono centras, taip. Nu, tai dabar belieka, reiškiasi, tik tais pagalvoti, kad melioratoriaus paminklą turi, beje, impozantiškas vyrukas iš tų laikų Salomėjos Nėries vyro Bučo skulptūra, gal šiek tiek primiršta. Ir medžių užstota gaila, tikrai ne visada jinai matosi. Aišku, turbūt visiems čia tas sovietmetis ir dabartinė situacija kelia klausimų, kaip čia ta skulptūra sovietmetį primena, melioracija, čia toks irgi yra... Ir dar skulptoriaus žmona, va, taip, kompromituoja. Taip, kompromituoja, bet, nu, tai belieka pasakyti, kad dabar Sielininkų kokio reikėtų prie melioratorių. Ne, aš siūlyčiau vis dėlto Ariogalos, tai yra Dubysos sostinė. Dubysa tekėjo, teka ir tekės. Melioracija, nu, dabar yra programos priimtos vyriausybė, kiek žinau, siūloma, kad reikia melioraciją tik atgaivinti, gal melioratoriai sugrįš į Ariogalą. Sielių yra jau nemanau, kad kas plukdytų, bet Dubysa plaukė, plaukė ir plauks. Gerai, bet dabar mes esam Tado Daugirdo aikštėje, jau dabar porą metų šitas vaizdelis džiugina Ariogališkius ir turbūt yra keletas svarbių asmenybių, net ne keletas būtų čia išvardint, gal ir daugiau nei 10 pavyktų tokių įsirėžusių į Lietuvos istoriją. Tadas Daugirdas jo vardo aikštė, tai kaltininkas, kad trispalvė yra tokia, kokia yra, ta geltona spalva atsirado, dėka jo ir Tado Daugirdų koplyčia yra šeimos kapinėse, čia pat ir dvaras buvo. Kas jums dar iš žmonių, kas yra kilę iš Ariogalos krašto, galima, jeigu taip sakyti? Taip, krašto, nes čia yra, pavyzdžiui, yra Dionizo Rodzinsko namas, irgi gaila, jam irgi reikėtų ir priežiūros investicijų, nes ir kaip istorinis paminklas, tai vis dėlto pirmojo Lietuvos mokslininko, kuris susijėmė augalų selekciją, tai vis pirmojo Lietuvoje dirbusio selekcininko memorialinis kampelis gali būti, kaip vietinės architektūros pavyzdys būtų labai tik, aišku, reikia tą restauravimo ir tų pasirūpinti, investuoti. Kitos pusės, na, aišku, tarpukaryje garsiausias Ariogališkis buvo Pranas Eimutis, kadangi vienas iš pirmųjų žuvusių už nepriklausomybę savanorių. Ir čia reikėtų pasakyti, kad
Kažką yra panašaus pasakęs profesorius Gudavičius, kad vienas savanoris jam brangesnis už daugelį kunigaikščių. Ariogala turi. Apsilankykite prie bažnyčios esančią, apžiūrėkite esančią lentą, ten surašyti tie savanoriai. Tai tie žmonės, kurie rašė Lietuvos istorijos nepriklausomybę, jie rašė iš principo ginklu, laistė ją savo krauju. Ir jie vadovėliuose liko kaip savanoriai, liko kaip tokia masė, liko be vardų. Tai vat Ariogala viena iš nedaugelio Raseinių krašte, kuri gali tuos vardus priminti ir prisiminti. Kitas dalykas yra, čia yra tokia Žemaitijos valsčių surašymas 1538 metais. Tai yra, šitame šaltinė yra pirmas išsamus Ariogalos gyventojų sąrašas sudarytas nu jau prieš daugiau kaip beveik prieš 500 metų. Ir kas jame surašyta? Aišku, tai čia kaip gaila tuo metu buvo rašoma vadinamąją senąją gudų kalba. Tai popis Mieščenagos Podarskicha ir Agolskich. Tai yra Ariogalos kunigaikščio valstiečių sąrašas ir jame pagrindiniai tie, kaip čia pasakyti, apmokestinimų vienetai surašyti. Tai yra žmonės, kurie turėjo arba alaus, arba midaus varyklas, vadinamus šinkus. Taip sakant, jie, kurie turėjo pagrindą, iš jų, buvo pagrindas iš jų reikalauti mokesčių. Ir taip virš 30, tai yra Vaitiekusė Maškavičius, Motiejaus Bartoševičiaus Jedvyga, matytis našlė. Jonas Macevičius, tas pats Jonas kitoj vietoj dar laiko alaus viryklę. Mykolas Barčevičius, Milija Micuviški, Markus Ždanavičius ir taip toliau. Tai yra pirmieji ariogališkiai, kurie yra ne kaip kažkokie didžiūnai, bet tiesiog, nu jie tik tai tie, kad jie buvo, sakykime, vietos verslininkai. Tai va, jie yra pirmieji istorijoje rašyti tikri Ariogalos gyventojai. Ar jie paliko kažkokį pėdsaką, va čia, sakykime, toj Turgaus aikštėj, kažin. Bet jie vat paliko tą pėdsaką, gaila, Lietuvos archyvai nukentė per istorinius kataklizmus ir mes labai retai, ką galime atsekti tų žmonių genealogiją iki šių dienų, bet vis dėlto tai yra pirmieji ir nebūtinai reikia prisiminti tuos didžiūnus, kurių vardu buvo istorija kuriama. Bet vis dėlto tą istoriją rašė, darė tie paprasti žmonės. Bet pagal tokį sąrašą pasiemus, tai ir žmonės gali pažiūrėti, ar liko tų, nes pavardės, kas sako daug, kad tai gali pasižiūrėti, ar tavo bent jau pavardė čia yra išlikusių iki šių dienų. Vis tiek turbūt buvo tasa pavardė perduodama, tas labai svarbu. Aš tai gal dar tokį akcentą vis tiek prie tų svarbiausių žmonių. Man labai patinka faktas, kad iš Ariogalos yra kilęs Jurgis Savickis, diplomatas, rašytojas, ir aš visą laiką ir per ekskursijas tenka pasakyti, kad nu, ne kiekvienas žmogus, reiškiasi, savo vilą kažkur užsienyje, reiškiasi, tai pavadina Ariogalos vardu, tai Savickis savo... Ar kitų pavadinimų. Jo, ar kažkokiu kitokiu, tai jisai savo vilą berods Prancūzijoje, jei gerai atsimenu, pavadino vilą Ariogalą, tai vat Ariogalos vardas buvo ir kažkur Prancūzijos. Nors jis irgi jis turėjo variantus, pas gimęs Pagausantyje. Bažnyčia lankė, pavyzdžiui, Juodaičių parapiją, tai Juodaičiuose, netgi yra nuotraukos išlikusios. Bet matytis jam Ariogala buvo gal skambiausias pavadinimas. Toks didžiausias miestas, gal su viltim, kad tą Ariogalą kažkur tai ir Prancūzija bus labiau žinoma negu Pagausantys. Prie tokių įdomesnių faktų užsiminėm, reiškia, apie bažnyčią šiek tiek bekalbėdami. Pati Ariogalos bažnyčia, man atrodo, kad jūs esate sakęs apie tai, kad nu, Ariogala per pirmą pasaulinį karą sudega. Taip ir rašo visos knygos, kad liko 5 trobos, o čia teisybė, neteisybė, neaišku. Tarpų karina yra perplanuojama, turbūt tas gatvių tinklas, ką mes dabar matom, tai yra grinai iš tarpų kario greičiausiai, manau, kad tai nebus pasikeitę. Nu, antras pasaulinis karas irgi toks pobaisis čia. Bet tas toks intriguojantis faktas, kad lygtais Ariogalos bažnyčiai sakė sudeginti pirmo pasaulinio karo metais žymus tarpukario Lietuvos kariuomenės vadas generolas Silvestras Žukauskas. Irgi tuo metu buvęs vos ne ikona. Nu, taip susiklosi padėtis, kai jis vienas iš nedaugelį lietuvių cariniai kariuomeniai buvo pasiekęs savo generolų laipsnį. Ir taip likimas lėmė, kad jis vadovavo rusų divizijai, kuris stovėjo šiapus Dubysos ir ateisingai matyti anapus Dubysos. Ir jam strategiškai reikėjo sunaikinti tą tašką, iš kurio vokiečiai galėjo stebėti rusų kariuomenės pozicijas. Nu, nori, nenori,
jis turėjo tą objektą sunaikinti. Paskui jis, gaila, tą kažkur tai perskaičiau, bet paskui tos nuorodos nepasižymėjau, kurioje vietoje jis kažkada tai tą prasitarė paskui. Bet taip buvo, dėja, taip nutiko. Tai va, ta tokia yra vienos, iš vienos pusės statoma, iš kitos pusės greunama. Ir vienas dalykas, nežinau, gal Arnas tą klausimą ruošia istoriniai medžiai. Čia, jeigu žiūrovai mato, va čia mes beveik sėdim ąžuolo fone. 34 metais Lietuvoje buvo kampanija vykdoma sodinti smetonos ąžuolus. Raseiniuose smetonos ąžuolas sėkmingai auga šalia Žemaičio. Tais pačiais metais Ariogaloje, Turgaus aikštėje. Čia reiškia, čia, va, čia. Irgi buvo pasodintas smetonos ąžuolas. Tai dabar pagalvojus, čia aišku reikėtų dendrologo, patyrusio miškininko, geriausiai tai aišku išgręžti, suskaičiuoti, ar ten yra bent 90 rievių. Tai vat gal čia tas tikrasis smetonos ąžuolas ir Ariogaloje auga. Čia turbūt Ariogalą minėdama tokį gražų jubiliejų galėtų išsitirti ir išsiaiškinti galutinai, ar likęs tas ąžuolas gal čia už mūsų nugaros, nes tikrai ir vienas ir kitas gal ir galėtų turėti. Ir tas stovi taip toks išskirtinai tokio patrauktas lygtai. Nes faktas kaip blynas, kad užfiksuota, kad sodintas medis smetonos ąžuolas. Taip, taip buvo tais medis buvo sodinami smetonos ąžuolai ir buvo parašyta, užfiksuota, kad ir Ariogaloje Turgaus aikštėje buvo pasodintas. Kitas vietas toks istorinis medžiagas, istorinis medis, kuris daugiau toks legendinis, čia yra 35 metais irgi laikrašty. Už 1 kilometrą nuo Ariogalos kryžkelėje Kaunas Kėdainė Ariogala stovi nuo netmenamų laikų didžiulė pušis, kuris savo senumu stebina kiekvieną praeivį. Šioje pušyje yra įaugę 12 mažesnių ir didesnių kryželių, kurie seniau prie jos buvo prikalti. Seni žmonės pasakoja, kad 812 metais Napoleonas žygiuodamas su savo kariuomenė apsistojo po šią pušimi pailsėti. Ir čia ilsėjosi net kelias dienas. Nu va, tos aišku pušės jau tenais tikriausiai mes nerasime. Bet į Napoleoną čia greičiausiai kanėjo. Ir Napoleoną šiandien tikriausiai nebėgo, tik tai nebent. Bet McDonald's atėjo nuo Viduklės, pabuvojo Raseiniuose. Ir įsikūrė Biliūnuose. O jau kai bėgo, tada jau, nu va, gal lobi kokį nors kažkas jau užkasi, bet jeigu nepametė pakeliui. Man tai dar noris, vat, kadangi čia aikštėje esame, jinai buvo ryškiai didesnė, dabar kultūros centras čia yra, ir už kultūros centro yra toks gražus memorialas Ariogalos sinagogoms. Toks man labai įdomus akcentas, netgi lyginant paralelių mūsų krašte, sinagogos kaip pastatai, Raseiniuose buvo vienu metu 8, Šiluvoj stovėjo sinagoga, Viduklėj stovėjo graži, bet Ariogaloj, kas atrodo toks fenomenas, netgi jau užneša į didelį miestą, nes greta, archeologiniai tyrimai rodo ir nuotraukos, yra, kad greta stovėjo 2 didžiulės sinagogos, greičiausiai vasarinė ir žeminė, ko Raseiniuose, pavyzdžiui, nėra, kaip nu, ir Žemaitijos sostinė mes pavadinsim, ar Šiaurės, ar šitą Žemaitijos Jeruzalę, kad vienu metu daugiau negu pusė miesto gyventojų žydai su tiek sinagogų, bet va Ariogaloj tokį išskirtinį pastatą turėjo, nu gaila, kad aišku neišliko. Ir žydų bendruomenė gaila, kad sušaudyta. Ir, bet apie žydų bendruomenę svarbą dar man irgi vienas toks faktas, kad Uždubysio kaime, Uždubysios esančios kapinės, nu jos tikrai yra įspūdingo dydžio, jau dabar gaila jos paskendusios miške, bet Ariogaloj žydų bendruomenė čia tikrai vaidino didelį ir svarbų vaidmenį. Dar dedant prie to, kad čia tų žmonių, kurie laikė, kaip čia, Šimkus. Tai turbūt vis tiek kelias tai buvo tarp Kauno, Raseinių ir Kėdainių, gal nuo Krakių, čia nuo Josvainių visur pareina, tai čia buvo tokia tarpinė stotelė, kur ir mes turbūt iš principo tai sėdim šalia to kelio, ta Vytauto gatvė ir yra, tik tai Žemaičių plentas. Tas senasis kelias. Tai būtent tas senasis kitas dalykas, kad tas kelias rėmėsi į Dubysą. Ir tiltas, kuris dabar irgi pagarsės ant visos Lietuvos, griūvantis, nenugriūvantis, statomas, neatstatomas. Jis irgi atsirado tik tai 20 amžio pradžioje. Tuo metu prie Plembergo malūno buvo perkėla. Ir tos perkėlos irgi ten buvo su tam tikra istorija. Kitas dalykas, čia tos istorijos, jos žinos, būna, nu, kaip sako, nuo didingų, juokingų vienas žingsnis. Tai truputį grįžtant prie bažnyčių, dabar toks yra faktas irgi. Žinot, bažnyčia, jinai atlieka, taip sakant, tam tikrus, sakykime, taip, religinius patarnavimus ir vienas iš jų yra krikštynos. Tai vat, yra toksai užrašytas, pusiau juokais, pusiau rimtai, toks įvykis 35 metais nutikęs Ariogaloje.
Ariogala šiomis dienomis įvyko nepaprastas įvykis, kuris smarkiai prajuokino ariogaliečius. Buvo šitai. Vienas gyventojas atvežė krikštyti kaimyno kūdikį. Prieš krikštą kūmas nutarė būsiantį krikščionį palaistyti, kabutėse. Kad geriau auktų, palikęs kūmą su kūdikiu vežime, pas nuėjo atlikti savo misiją, kabutėse. Kūma, nesulaukdama savo kūmo, nuėjo šitą nupirkti, o naujagimį paliko dievo valiai vežime. Tuo tarpu miestelio juokdariai pamatė paliktą kūdikį, paėmė jį ir pasintė jį tėvams. O tuo tarpu kūmas, dviejų vyrų lydimas, buvo išneštas į smuklės ir paguldytas naujagimio vietą. Sugrįžus kūmai prie vežimo, jį labai nustebo, kad paliktas jai globoti kūdikis per pusvalentį užaugo net iki vyro su ūsais. Paimenavus kūmą pristatė naujagimį su ūsas tėvams, parvažiavus namo reikalas paaiškėjo ir pridengtas balis buvo dar šaunesnis, tačiau kūdikį liko tą dieną nekrikštytas. Nu, čia jau tokie... Tai va tokių, kaip sako, neišgalvosi, bet kažkas tokio. Apie tiltą Riogalos, tas įdomus faktas tikrai, kad buvo perkela ir tiltas vis dėlto tiesiant, grįžtant prie Žemaičių plento, kaip po tokio, kuris buvo nutiestas Vytauto gatvė, dabar yra pagrindinė, tai tas senasis traktas, kuris taip yra, tai čia visą laiką būdavo keliai, suvesdavo į Riogalą, dėl to čia turbūt tų smuklių šinkų ir panašiai, bet Žemaičių plentas, kai nueina, tai Riogalą pasipošė nuo įspūdingų tiltų. Arkinių, kaip čia būtų galima išsireikšti. Nuotraukos senos tikrai rodo vienas svarbiausių Žemaičių plento turbūt statinių visame. Ir pastatytas dar prieš Žemaičių plentą praktiškai. Dar prieš? Taip, prieš. Jis buvo pastatytas prieš. O antro pasaulinio karo metais subombarduotas. Tai čia jau nuostolis, nors nuotraukos tikrai įspūdingos. Bet tą Žemaičių plento tiesimą reikia priminti, kad žymi Gediminaičių stulpai, kurių man su Gediminaičių stulpais, kurie šviečia iš tolo, yra toks juokas. Vietiniai čia pasakoja. Tarybiniais laikais, aš galbūt iš Antano Vizboro amžinatilis esu girdėjęs tą istoriją, jisai pasakojo, kad kažkaip kolūkio technika neįveikė tų išbetonuotų Gediminaičių stulpų, nu aišku šlaitas, tai jie sugalvojo jį užkasti žemėm, užpilti. Ir kai sako, stovėdavai kitam krante, nu, saulėta vasaros diena, turbūt žemių sluoksnis ties to betonų plonesnis. Arba išdžiūva greičiau. Arba išdžiūva greičiau, jo, vat kaip dabar, kad tokia sausra paruduoja. Tai sako, tu matydavai tarsi, matai pievą, bet toje pievoje, reiškia, gamta išskiria tą vis tiek Gediminaičių stulpus, kurie matydavosi ten ar sausros metu. O tie stulpai, jie dabar kaip dekoratyvinis elementas, bet jie buvo pastatyti, tiesiant Žemaičių plentą, jie buvo pastatyti labai... su tokia praktinė paskirtimi, jie turėjo sutvirtinti šlaitą, kad šlaitas neslinktų. Tai. Buvo kitas prie baptų, bet anas jau, anas ženklas, ten buvo ne susisiekimo ministerijos, ten tokia kažkas įverpstė panašos, bet ano jau iš viso neišliko. Vat, o Gediminų stulpus, kad įmaskavo, bet neįveikė. Jonai, esat prisirinkę, žinau, tarpukario visokios spaudos ištraukų ir juokingų, ir nejuokingų. Kas dar jums tokie, nu, kokių istorijos razinkų, kokių čia nutikimų ir buvo Riogaloj? Nu, čia tų istorijos tokių yra tikrai uogelių, vyšnelių ant torto, kai istorija galbūt tiem dalyviam buvo visai nejuokinga, bet dabar, kai skaitai, jie gaunasi juokinga. Pavyzdžiui, yra tokios tam tikros aliuzijos su Petro Cvirkos romanu Frankfurt. Dabar Petras Cvirka irgi kaip ir to garsio, tos mūsų melioracijos, to melioratoriaus skulptūros autoriaus žmona irgi tokie nepageidautinas asmo, bet vis dėlto Frankfurt, aš manau, kad iš Lietuvos literatūros istorijos išbraukti bus sunku. Taigi tokios 35 metų dvi istorijos. Pirma, šiomis dienomis Vilkijos teismo antstolis aprašė piliečio F. padarytus du gatavus karstus ir vieną dirbamą už skolą Lietuvos bankui. Visi gyventojai nekantriai laukia varžytinių, nes abejoja atsiras pirkėjų. Vat kaip tam bankui reikia skolą padengti, nes prekė tai tikrai specifinė, jau taip sakant. Bet jie pardavus, tai čia tu, ne tu gausi, bet bankas gaus taip, tos pinigus. Taip, nu, bet čia vat įdomu, kas pirks tos grabus atsargai, taip sakant, tvirtos atminties ir sveiko proto būdamas, nu, oboliam pasidžiauti. Bet vis tiek ta tradicija buvo ir sovietiniais laikais, kad žmonės, kaip sakyto, ant aukšto pasideda. Nu tai va, matytis, kad tie, tikriausiai, kad tie grabai liko. O gal konkurentai nupirko, bet konkurentui neapsimoka. Nes konkurentų irgi buvo. Ai, buvo? Buvo. Čia yra irgi va tas, jau grinai, apie graborių reklamą. Ariogalos miestelį iš kažkur atvykęs apsigyveno karstų dirbėjas. Kadangi šiame miestelėje yra jau keletas tokių meistrų, keletas ant Ariogalos, pagalvokit, kokie čia mirimo mastai buvo, tai šis naujas ir pasiskelbė konkurenciją.
Vieną turgaus dieną naujasis meistras nusisamdė žmogų, kuris vaikščiodamas po turgų tipo va šičia kažkur tai. Visa gerklė rėkavo, kad šiame miestelė atidaryta nauja karstų dirbtuvė, kuri gamina geros, stiprios, šiltai ir minkštai taisytus karstus. Už tą malonumą įmama tik po 10 litų. Nu, dabar, aišku, karstai brangesni, bet suprantat, kaip navaštikui svarbu gulėti minkštai ir šiltai. Bet kaip įdomu, reiškia, su tais karstais, kai pradėjau čia domėtis Ariogalos istoriją ir tiesiog su vietiniais sakai, kai nusileidi žemyn nuo kalno, čia link arba suktis link Raseinių, arba važiuoti link Betygalos, ten yra toks pastatas mūrinis ir vietiniai vadina jį grabinę. Tai tarybiniais laikais irgi reiškiasi ten, ta tradicija buvo čia kažkaip Ariogalą dar ir čiut ne graborių sostinė, jeigu tokia čia konkurencija didžiulė, bet ir tasa buvo to versliuko, reiškia, kad ten gamindavo, tik nežinau, aišku, kas turbūt ar ten... O gal koks nors užsilikęs graborius nuo smetonos laikų? Tai gali būti ir taip, kad tas amatas buvo tęsiamas, tik tai, kad jau buvo sakė, viskas nacionalizuota. Žmonės gali nustos valgyti, bet mirti nenustos niekada. Amžinas verslas čia. Amžinas, užtikrintas. Kitas dalykas, kad ar jau gališkiai galėjo savo išmoniai baroną Münchauseną pamokyti šio to. Dar viena istorija iš 33 metų. Nubysius pakrantėse tenka matyti skrajojant laukinių ančių. Kadangi dauguma medžiotojų neturi teisų laikyti šautuvų, arba uždraustam laikė negali jų šaudyti, tai gauda jie šitokiu būdu. Gerai išmirkytų stiprioje degtinėje javus barsto į ančių apsigyventas vietas. Antys tokių grūdų prisilesusių apsvaigsta ir lengvai duodasi pagaunamas. Nešaudyti nereikia. Nu čia ir galėčiau išmonė tokia labai jau... Sakau, baronas Münchausenas irgi dar ne visada sugalvotų. Gal galim grįžti prie klausimo, kurį uždavė rimtesnį, kur uždavėt laidos pradžioje. Vis tiek einami pabaigą. Nu, vis tiek reikia pateikti žiūrovams atsakymą, kaip čia yra susiję. Ozo šalies burtininkas arba Smaragdo šalis su Ariogala. Nu, ten, ane, tokie, žinot, miestas Smaragdo šalies rinksmas. Ariogala, o ko Ariogala prastesnė? Taigi, abiejose tuose kūriniuose pagrindinė veikėja Ozo šalyje tai Doroti, Smaragdo šalyje tai yra Elli. Jos, kaip jos pateko į tą savo pasakų šalis? Jos abi gyveno Amerikoje, Kanzase, ir vieną kartą jų sakykime, tos veikėjos namelį įsuko tornadas viesulas, pakėlė ir nunešė tą šalį. Ir va dabar dar viena, kaip čia pasakius, 35 metų vėl laikraščio citata. Šeštadienio vakarą, tai būtų Liepos 27-ą, netoli Ariogalos siaurų ruošto apie 10 metrų juostą praužė nepaprastos jėgos ciklonas. Viskas savo kelyje nušluodamas. Ciklonas atėjo iš pietų vakarų. Nors ciklonas truko neilgai, bet apylinkės gyventojai pergyveno didelę paniką. Panika buvo kilusi Ariogalos miestelėje, kur buvo sukeltas gaisro aliarmas. Iš tolo atrodė, kad dega. Šiaip Ariogalo ir apylinkėse net kiek didesnio vėjo nebuvo. Sugriauta daugybė triubesių, išardytai bei išrauta su šaknimis daug medžių, ūkininkams padaryta daug nuostolių. Dalis lengvesnės sugriautų trubesių medžiagos, gontai, lento, šiaudai buvo nunešta už 3 km, sunkesni daiktai rastukai, gegnės už 1 km. Vieno ūkininko šuo viesulo buvo pagautas ir nuneštas apie 100 metrų ir užmuštas. Tai va, ir aukų buvo. Dubysios vanduotame ruošte, kur siauti ciklonas buvo išsuktas ir išpūstas, ir momentu tas upės ruožas buvo likęs be vandens. Sekančią dieną gana toli nuo Dubysios krantų rasta laukuose daug užtroškusių žuvų. Tai vat, kur pasako, kur melioratorių sostinę nusijauti. Supratau. O šiaip, jeigu kalbėtumėm jau dabar šiek tiek apie šio laikinę Ariogalą, man kažkaip vat, dar norisi prilipinti vieną tokį sostinės, jau čia pradedam žaisti tokį žaidimą, kieno čia Ariogalo sostinė, turbūt reiktų pridėti ir tremtinių sostinę, nes... Ariogalos dainų slėnis atkūrus nepriklausomybę. Bent vieną dieną per metus tampa tikra tremtinių sostinė. Čia Antano Vizbaro dėka turbūt nu, tikrai įsitvirtino. Taip, aišku, jau šitų žmonių mažėja su kiekvienais metais, bet visi kažkaip žino, kad Ariogalas be tremties istorijos nelabai ir iš kitos pusės. Ir partizaninis judėjimas bendrai Raseinių krašte ir Ariogaloj buvo toks gana intensyvus ir man vis įdomu pasakoti ir kad vat, šalia Ariogalos daugeliškių miške, daugeliškių burkeris, kur visos prisikėlimo apygardos vadavietė, tai reiškiasi nuo Ariogalos
buvo duodamas kažkoks tai įsakymas iki pat, sakykime, Latvijos sienos, iki kur vienu metu buvo prisikelimo apygarda. Tai irgi toks svarbus taškas Ariogalos istorijoje. Vos ne prezidentūra tam tikra prasme Lietuvos, bet čia, žinot, va, yra tas dalykas, kad tos partizanų vadavietės, jos buvo toks klajojantis, irgi trumpalaikis. Kitas dalykas, kad kai pasižiūri tas to meto istorinius šaltinius, kažkaip tai Ariogalos apylinkės, va, to pasipriešinimo kovos pokariai, jos labiau sustiprėjo ne 45-6 metais, bet vėlesniais metais. Va, tai jau tada va, tas prisikėlimo apygarda tada, nes prieš tai buvo Betygala, prieš tai buvo Šiluva, prieš tai buvo Birbiliškė, va, kitos vietovės. O Ariogala jį kažkaip į tą traukinį šiek tiek pavėlavo. Nu, kaip čia susiklosti, sunku pasakyti. Bet tokio atveju epizodas tikrai yra. Nu, be abejo, dėl to, kad tas vadavietės išriždavo ir paskui užimdo, dėl to jos migravo čia turbūt. Taip, nu, jos, jeigu jinai bus vieno vietoje ilgai, tai jinai bus lengvai iššifruojama. Dar vieną dalyką norėčiau pasakyti, kadangi anksčiau užsiminėme apie tą Žemaičių plentą. Kaip sakant, mes čia atėjom iš Raseinių nepėsti, atvažiavom mašiną. Tai kai vairuotojai, aišku, kuo geresnis kelias, to maloniau. Bet pasirodo ne visada. Ir tarpukaryje buvo pastebėtas toks reiškinys, kad kai nutiesė Žemaičių plentą, autobusų vairuotojai vengė jo važiuoti iš Kauno į Ariogalą. Kodėl? Vat pasirodo, kad yra verslininko interesas, kadangi plentas tiesus ir jis kokia nors Vilkija aplenkė, o keleiviai tai Vilkijoje laukia, o ne eina 5 kilometrus ar kiek tai link plento. Ir jam patogiau važiuoti šunkeliu, bet paimti keleivį, negu paskui važiuoti greitai ir patogiai plentu, bet keleivių neturėti. Tai žodžiu, Žemaičių plentas tuo metu tarnavo realiai tik tais valstybės elitui, kuris turėjo mašinas ir galėjo greitai nuvažiuoti iki pajūrio, o eiliniai žmonės vis tiek jie buvo, nebuvo praėjusi melioracija, žmonės gyveno kaimuose vienkėmis. Svarbiausiai vienkėmis, ir tie vienkėmiai įsibarstė. Jeigu pažiūrėt žemėlapius, kurie buvo prieš pirmą pasaulinį karą sudaryti ir prieš antrąjį, nu tai net pažįstamas spiečiai tie kaimai, ir kiekvienas ūkininkas nuo prie jo kelio nenutiesi. Nori, nenori, va reikėjo kažkaip tai. Ir va tas verslininko interesas ir keliautojo interesas, jis kažkur tai šunkeliai daugiau susikerta. Jonai, ačiū už pokalbį. Tikiuosi, kad Raseinių naujienų žiūrovams mūsų tas pokalbis neprailgs, buvo įdomu. Pabandėm surasti, išieškoti įdomiausius faktus, kažkokias istorijas. Kai kada linksmesnius. Kai kada linksmesnius, kai kada liūdnesnius. Visko tikrai čia būta, visko ir nepapasakosim. Kaip sakant, reikia skaityti knygas, ieškoti, kas kam įdomu, bet priminėm apie... Tyrinėti pačią Ariogalą, pažiūrėti medžius naujų žvilgsnių. Priminėm Ariogalos 770 metų istoriją, kas čia įvyko, kažkas svarbiaus, kažkas įdomaus. Belieka palinkėti žiūrovams aktyviai dalyvauti Liepos mėnesio renginiuose. Jau yra pasirodžiusios programos ir Ariogalos, ir Betygalos, ir Raseinių miesto jubilėjaus minėjimo programos. Linkim gerų renginių. Ir malonių įspūdžių. Malonių įspūdžių. Ir nepamiršti savo istorijos.